nepaisant to, galbūt kai kiti kažkas kalbėjo, kad gali būti lengvas finalas, matėt patys, kad to nebuvo tikrai ir, kaip pasakyti, maloniai Lietkabelis nustebino pirmojo pusėje, kai jie žaidė tikrai gerai, žaidė ties pražangos riba, žaidė kietai ir dėka to, kad mes tik tai atsakėme tuo pačiu, mums pavyko laimėti. Kaip savo paties žaidimą įvertintum? Žinau, tai jūs paklauskite trenerių kokių. Nežinau, aš nenoriu šiaip vertinti. Man smagu, kad laimėjom. Smagu, kad pasitikėjo šio turnyro metu treneriai manim leido žaisti. Draugai komandos pasitikėjo. Ir tas yra svarbiausia, kad mes kartu žaidėm, vienu kitais pasitikėjom ir dėl to taip ir gausi viskas, kad mes laimėjom.